Menininkas Dainius Liškevičius gimė Kaune. Pasakoja, mama, pamačiusi, kad vaikas mėgsta piešti, nuvedė mokytis į Aušros gimnaziją, kurioje buvo sustiprintas piešimas. Čia, sako, ir buvusi dailės pradžia. Vėliau mokėsi Juozo Naujalio meno mokykloje Stepo Žuko technikume, kuri baigėsi įstojo į Vilniaus dailės akademiją į skulptūrą. Tad pat sako, jog eilėje nėra nieko magiško, viskas palaipsniui ir nuosekliai susiklostė. Jau 10 metų Liškevičius kūrė šioje dirbtuvėje Vilniuje, buvusiame dailės kombinate. Tai buvo toksai tuščias kambarys, padažėm sienas ir susinešiau keletą daiktų ir tokia atrodė labai moderni studija. Bet dabar matome, tai tapo tokia trečdalis liko teritorijos darbai, kūrybai, o toksai gaunasi saugykla darbų, kaip sakoma. Brangiausias mūsų šeimos turtas. Nu ne, didžiausias žmogaus, mūsų šeimos turtas yra patys mes, aišku. Bet vat kaip ilgamžės, tai bus šitas dėžės. Jokauju. Jeigu kalbėti apie patį jau šitą kūrybinį procesą, tai pavyzdžiui, anksčiau, iš tikrųjų, aš ateidavau iš karto daryti kažką. Mąstymas kažkaip vykdavo namie, tu ten kavą geri, ten kažką pusryčiauji, kažkokias knygas pavartai, viskas šalia toksai. Ir po to jau, kai viskas maždaug labiau aišku, tu čia ateini jau tą, jau procese esi, kažką darai, nu, toliau aišku galvoji, bet tą, kai pradžia, nu, kažkokia, žinai, kai mastai, kažkaip man čia taip neišeidavo paskui. O dabar kažkaip, nežinau, čia po pandemijos tikriausiai, tiek tuose namuose priputė, aš namie negražiau, kažkoks atrodo, kad kažkas krauja tau nuleidinėja, kompą atsidarai, iš vis pradeda galvoj spengti ir paskui dabar žiūriu, ateinu į studiją, man puikiausiai. Liškevičius sako, nėra prisirišęs prie konkrečių medžiagų ar formų. Tarpdiscipliniškumas įvairių medijų bei medžiagų naudojimas kūryboje jam labai artimas. Anksčiau kažkaip sunku būdavo, dabar jau paprastai, jisai menininkas, nu, kad būtų aiškiau, žinai. Ai, ir aš tada tas atsako, prie meno. Pasak jo, raiška diktuoja idėja, pagrindinis darbas vyksta galvoje, o kokia jis išraiška įgaus, nesvarbu. Ir dabar pasakoja, norėdamas sukurti naują, pasirinko filmą, kuriame jungia 10 metų archyvinę medžiagą su dabar filmuota. Toksai didžiulis darbas jau 3 metai eina iš mano senų archyvinių kadrų, tokių, kurie buvo nu, periodų daryta. Irgi čia 2007, 2008, 2012, jau žodžiu, senokai. Ir taip naujai filmuotos medžiagos. Šiaip tai jis vadinasi modernus butas, toks pavadinimas kaip ready made yra iš tikrųjų The Modern Flat iš knygos, tokios architektūrinės, kur yra apie gyvenamosius namus daugia bučius, kaip pasakyti. Ir kalbant tarsi apie pačią kūrybinę erdvę. Ir nu, jis yra turi autobiografiškumą kažkokio elementų. Jau pačioje kūrybos pradžioje jo darbai įsiskyrė socialiniu angažuotumu, visuomenės socialinės realybės kritika, ironija. Provokuodamas publiką, Liškevičius pasirenka kraštutinės priemonės. Pavyzdžiui, vienoje ankstyvųjų instaliacijų Dievas dvasinis žmogus atrakcionas, menininkas parodė, kuo virsta tikėjimas pritaikytas masiniam vartojimui. Jis sąmoningai dirgina žiūrovą, sukurdamas jam nepriimtinas situacijas. Prie jos prie įprastų stiklinių durų, jos neatsidaro, bet užsidaro, kūrinyje in out. Vienas ankstyvų Liškevičiaus testinių projektų, kurį pradėjo 1999-aisiais pasaulio centrai, jis tęsė iki šiol. Jame menininkas atlieka performansą, stovėdamas ant galvos įvairių šalių viešose erdvėse. Darbas tarsi nuorodo į posovietinės šalies visuomenės bandymą adaptuotis vakaruose. Ar viskas apsiversa aukštinkojomis keliaujant ir aptinkant naujus kontekstus? Kitame darbe sukurtame 2000-aisiais kleksas restartas, prieš Lietuvai tampant Europos Sąjungos nare, menininkas taip pat klausė, kas laukia Lietuvos, kaip ją paveiks globalizacija. Gal ir galima netgi taip pasakyti, kad jis sulaukė tos situacijos, apie kurią jis prieš 20 metų ruošėsi kalbėti. Kadangi tas darbas ir buvo projektuotas, nu, kad į ateitį, kas galbūt mūsų laukia, nu, aš nebuvau ten, taip sakant, užtikrintas tuo. Ta mintis kilo, kad Lietuva tapus nepriklausoma integracija į Europos Sąjungą, laisvos sienos, žmonės keliauja, ta globalizacija irgi dar tik buvo kažkokia, tik tai pradžia galbūt. Ir pas tarp mūsų gyvensi vyriausių tautybių žmonių, daug marga ir viskas keičiasi ir ar mes esam tam pasiruošę, tiesiog apie tai ir buvo kalbėta ir tai tarsi kalbėta per
mūsų Lietuvos valstybės simbolį, nu, kuris mūsų visus tarsi vienyje. Tai kažkaip taip ir gavosi, visai nelauktai netikėtai pjaunant žolę, gauni žinutę, kad rodo mano tą kūrinį Vingio parke per projekcijas ir minė žmonių šaukė. Ir, aišku, aš buvau, nesupratau, ne, kosmosas kažkoks. Tai va, aiškiai, kartais taip įvyksta, kur tos ribos, kur ten tie visi tautiniai dalykai, ta prasme, kad jau mes išsivedavę iš tos Sovietų Sąjungos laisvį ir kažkaip vėl reikia toliau mąstyti. Tai politiniai dalykai, tai yra manipuliacijos žmonėm ir kaip sakoma, čia bet ką gali iškirpti iš konteksto ir rodyti, kiršinti tą mūsų tautą, valstybę, kas dabar toliau vyksta čia. Aš buvau tik tai, mano kūrinys tapo tokia kaip žiežerba, tas trigeris. Matosi, kas toliau ir tą sausio 13 parodė. Nacionalinė kultūros ir meno premija Liškevičius įvertintas už kultūrinių stereotipų kritiką šiuolaikinio meno formomis.